Norėčiau perskaityti Jums savo sutuoktinės, tai yra Lietuvos Respublikos Seimo narės laišką, kuris yra adresuotas jos artimiesiems, jos draugams, partijos kolegoms, frakcijos nariams bei jos rinkėjams. Mėlėjai, rašau šį laišką savo artimiesiems, draugams, bendražygiams, drąsos kelias partijos ir frakcijos nariams, savo rinkėjams. Rašau tiems, kurie gynė mano brolio mažą mergaitę, būdėjo Klonio gatvėje. Rašau sąžiningiams žurnalistams, kuriems svarbus objektyvus faktų ir įvykių nušvietimas, bet ne melas, šmeištas ir tiesos deformacijos spaudoje. Rašau visiems tiems, kuriems tiesos siekis yra svarbus, kaip oras ir vanduo. Nepasislėpiau ir nepabėgau, bet buvau priversta išvažiuoti, nes tikimybė įrodyti tiesą Lietuvoje tapo lygi nuliui. Išvažiavau į demokratinę šalį, kurioje teisėjų ir Seimo narių teisinės neliečiamybės naikinimas nesprendžiamas be jokių įrodymų. Išvažiavau į demokratinę šalį, kurioje yra galimybių įrodyti tiesą teisme. Teisėjas privalo jausti ne visuomenės nuomonės pulsą, kaip teigia Lietuvos aukščiausiojo teismo pirmininkas ponas Kryževičius, bet privalo klausyti įstatymo, būti teisingas ir sąžiningas. Po to, kai ciniškai, nekreipiant dėmesio į mano brolio mažametės dukrelės 5 apklausas, ekspertizę, specialistų išvadas, buvo reabilituotas kaltinamasis pedofilija Andrius Ūsas, kai teismas nusprendė, kad gegužės 17 dieną prievarta mergaitės, mano, kitų žmonių atžvilgių taikyta nebuvo, kad advokatas Gintaras Širniauskas mergaitės nenešė, kai triusikų byla tapo svarbesnė už Klonio gatvėje suplėšytą Lietuvos trispalvę, kai mano tėtė buvo nuteistas už tiesą, kai teisiami mano artimieji, tėvai ir teta, kuriuos sužalojo kaukėmis susidengę veidus pareigūnai, kai persekiojami ir teisiami Klonio gatvėje budėję taikus žmonės, kai aukos buvo paverstos nusikaltėliais, akivaizdu, kad tiesos Lietuvoje ir su žiburiu nerasi. 2012 m. gegužės 17 dienos įvykiai Garliavoje, kai maža mergaitė prievarta buvo išvežta iš gimtųjų namų, parodė, kad visuomenės pulsas koreguojamas lazdomis, elektrošoku, ašarinėmis dujomis, koreguojamas raudonomis antklodėmis ir jėga, koreguojamas tol, kol sutaps su valdžios pulsu. Gegužės 17 rytas neišdildomai strigo į kiekvieno mūsų atmintį, kaip pasibaisėtino valdžios brutalumo, žiaurumo vaikystėj ir elementaraus žmogiškumo išniekinimo pavyzdys. Jis akivaizdžiai parodė, kad žmogus mūsų valstybėje, už kurią tiek kovojame, kurios taip siekime, yra niekas. Kad policija atėjusi į mūsų namus prieš nekaltą žmogų gali imtis bet kokių priemonių. Jis parodė, kad demokratija Lietuvoje yra iliuzija. Kad tebesame policinė valstybė. Šalį valdome ne mes visi Lietuvos žmonės, bet į vieną kumštį susitelkęs valdžios ir teisėsaugos klanas. Jis tenori vieno – toliau išlikti ir sunaikinti visus, kurie dar ieško tiesos – sunaikinti fiziškai, morališkai ar ginte išginti iš tėvynės svetur. Gegužės 17 rytą galutinai tapo aišku, kad mes gyvename šalyje, kurios valdžia yra visiškai degradavusi, praradusi bet kokį etikos, moralės supratimą, absoliučiai praradusi sąžinę ir elementarų žmogiškumą. Visos su pedofilijos istorija susijusios bylos, akivaizdžiai smukdančios Lietuvos teisėtvarkos autoritetą, lėmusios visišką visuomenės nepasitikėjimą savo teisėsaugą, o kartu ir visą valstybę. Dabartinėme Seime esantis konservatorius ir demokratų partijos nariai komentuoja mano neva nevykdymą Seimo nario pareigų, tačiau nesusimasto, ką jie gero Lietuvai padarė per 10 naujojo Seimo mėnesių. Daugumos šių veikėjų siūlomi įstatymų pakeitimų projektai tai yra kosmetiniai, nesminiai, tragiškos situacijos valstybėje, teisinėje sistemoje, socialinėje politikoje ir kitur pakeitimai. Peržiūrėjus jų darbus galiu drąsiai teikti, kad daugumai šių Seimo narių Seime rengiami spektakliai ir dalyvavimas televizijos laidose suprantami kaip Seimo nario pareigų vykdymas. Jiems dabartinė situacija valstybė yra tobula, kurios keisti jie nemato jokio reikalo ir jokios prasmės. Atsikertant į žiniasklaidoje skleidžiamą ir tiražuojamą melą, kad ne vadin nieko nedirbu kaip Seimo narė, noriu pranešti, kad iki šio momento paruošiau 14 įstatymų projektų, o nuo 2013 m. gegužės mėnesio paruošiau 10 jų. Pirmasis. Politinių partijų ir politinių kompanijų finansavimo bei finansavimo kontrolės įstatymo 2, 7, 19, 20, 22, 23, 28 straipsnių pakeitimo ir papildymo bei 14 ir 15 straipsnių pripažinimo netekusiais galios įstatymo projektas.
Politinių partijų ir politinių kampanijų finansavimo bei finansavimo kontrolės pakeitimo įstatymo projektu yra siekiama panaikinti valstybės dotacijas partijoms, suvienodinti partijų galimybės dalyvauti rinkimuose bei taupyti valstybės biudžeto lėšas. Antra. Baudžiamojo proceso kodekso 370, 372, 373, 374, 374 su ženkliuku 2 straipsnių pakeitimo įstatymo projektas. Trečia. Civilinio proceso kodekso 345, 347, 348, 350, 352, 353, 357, 363 straipsnių pakeitimo ir 346 straipsnių pripažinimo netekusių galios įstatymo projektas. Lietuvos Respublikos baudžiamojo proceso kodekso pakeitimo įstatymo projektų, Lietuvos Respublikos civilinio proceso kodekso pakeitimo įstatymo projektų siekiama pakeisti Lietuvos aukščiausio teismo kasacinių skundų priėmimų ir nagrinėjimų tvarką. Naikinti Lietuvos aukščiausio teismo teisėjo atrankos kolegiją, nustatyti kasacinio skundo priėmimo terminus, ne vėliau kaip per 3 darbo dienas nuo kasacinio skundo gavimo Lietuvos aukščiausiame teisme. Ketvirta. Baudžiamojo kodekso 149, 150, 153 straipsnių pakeitimo ir 95 straipsnių papildymo įstatymo projektas. Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso pakeitimo ir papildymo įstatymo projektu siekiama sugriežtinti sankcijas seksualinio pobūdžio nusikaltimams, netaikyti apkaltinamojo nuosprendžio priėmimo senaties. Penkta. Administracinių bylų teisenos įstatymo 7 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. 6. Teismų įstatymo 46 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. 7. Konstitucinio teismo 17 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. 8. Susirinkimų įstatymo 4 ir 6 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. Lietuvos Respublikos administracinių bylų teisenos teismų įstatymo konstitucinio teismo ir susirinkimų įstatymo projektais siekiama sumažinti atstumus nuo teismų, rengiant mitingus, piketus, susirinkimus. 9. Teismų įstatymo 48 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. 10. Prokuratūros įstatymo 29 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. 11. Advokatūros įstatymo 7 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. Lietuvos Respublikos teismų įstatymo 48 straipsnio pakeitimo įstatymo projektų, prokuratūros įstatymo 29 straipsnio pakeitimo ir įstatymo projektų ir advokatūros įstatymo 7 straipsnio pakeitimo įstatymo projektų siekiama patobulinti asmens pripažinimo advokatų ir įrašymo Lietuvos advokatų sąrašą tvarką. Pateiktais įstatymo projektais yra siekiama panaikinti susiklošiusią praktiką, kai teisėjams ir prokurorams nelaikius advokato kvalifikacinio egzamino yra galimybė būti pripažintais advokatais ir įrašytas Lietuvos advokatų sąrašą. 12. Lietuvos Respublikos konstitucijos 68 ir 147 straipsnių pakeitimo įstatymo projektas. 13. Lietuvos Respublikos piliečių įstatymų leidybos iniciatyvos įstatymo 2 ir 9 straipsnių pakeitimo įstatymo projektas. Šių projektų tikslas sumažinti Lietuvos Respublikos piliečių, turinčių rinkimų teisę, kurie gali teikti Seimo įstatymo projektą skaičių iki 15 tūkstančių. Sumažinti rinkėjų, kurie turi teisę teikti Seimo sumanimą keisti ir papildyti Lietuvos Respublikos konstituciją skaičių iki 100 tūkstančių, bei prailginti piliečių įstatymų leidybos iniciatyvos įgyvendimo terminus iki 4 ir 6 mėnesių. Projektų yra siekiama realiai įgyvendinamos piliečių įstatymų leidybos iniciatyvos teisės. 14. Lietuvos Respublikos konstitucijos 55 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. Lietuvos Respublikos konstitucijos 55 straipsnio pakeitimo įstatymo projektu siekiama sumažinti Seimo narių skaičių iki 101. Paskutiniai trys projektai jau įtraukti į trečią eilinę Seimo sesiją, tačiau jiems įregistruoti reikalinga 1/4 Seimo narių parašų. Stengiuosi vykdyti visus įsipareigojimus rinkėjams. Nuosekliai vykdau drąsos kelias rinkiminę programą. Ruošiu žadėtus įstatymų pakeitimus. Palyginimui trumpai paminėsiu kai kurių Seimo narių nuveiktus darbus. Iki šiol, tai yra per 10 darbo mėnesių Seime, po 6 įstatymų projektus paruošė Vidžiūnas, Kuodytė, Petrošius. Po 5 įstatymų projektus paruošė Abramikinė, Kubilius, Leiputė, Olekas, Saulis. Po 4 įstatymų projektus paruošė Kirkilas, Glaveckas, Pavilioninė, Vėsaitė. Po 3 įstatymų projektus paruošė Adomėnas, Bernatonis, Purvaneckienė, Petrulis, Vareikis. Po 2 projektus paruošė Ažubalis, Dudienas, Jankauskas, Juotka, Nesteckis. Po 1 projektą paruošė Žilinskas, Zingeris, Sinkevičius, Žymys. Taigi akivaizdu, kad garsiai rėkintis konservatoriai ir socialdemokratai nenuveikė jokių realių darbų. Neturi jie jokių siekių išgelbėti ant bedugnės krašto kybančią valstybę. Kubilius ir jo partijos veikėjai turbūt pamiršo, jog Seimas yra įstatymų leidžiamoji valdžia. Pagrindinė Seimo nario pareiga yra įstatymų ruošimas. Akivaizdu, jog sėdėjimą Seime ir algos gavimą konservatoriai supranta kaip Seimo nario tiesioginį darbą. Kodėl Seimo nariai gaunantis po 6 tūkstančius atlyginimų ir 2 tūkstančius litų parlamentinėms išlaidoms nieko nedirba? Kodėl nedirba jų padėjėjai, kuriems kas mėnesį išmokama apie 6 tūkstančius litų į rankas?
Viešai eskaluojama, kad neva mano padėjėjai nieko nedirba, bet jiems išmokama 3000 litų. Lyginant kitų Seimo narių darbus, prieš tai paminėtus, akivaizdu, kad jų padėjėjai dirba nepalyginti mažiau, o gal ir visai nedirba, tačiau jiems išmokama 2x didesnė pinigų suma. Šmeižimis spaudoje mano padėjėjai, neva neturintis reikiamo išsilavinimo, visų jų išsilavinimas toks, kokio reikalauja valstybės tarnybos įstatymas. Mano padėjėja Olga Girdauskienė yra mokslo daktarė, baigusi doktorantūros studijas Sankt Peterburge. Alga gauna ne tik Seime dienas leidžiantis, nieko nedirbantis Seimo nariai, bet ir Lietuvos radio televizijos veikėjai. Viena jų, Nemira Pumprickaitė, darbo užmokestį gauna už viešą melą ir mano šmeižimą, kad aš neva gaunu darbo užmokestį, bet nieko nedirbu. Pumprickų Nemirai, kuri rinkiminės kampanijos į Seimo metu dovanojo partijoms kaip savo nacionalinės televizijos laidas, kurios apmokamos iš mokesčių mokėtojų pinigų, reikėtų pasiteirauti Seime ir sužinoti apie man nuo gegužės mėnesio išmokėtus, o tiksliau neišmokėtus pinigus ir mano paruoštus įstatymų projektus. Nemira Pumprickaitė turėtų paviešinti savo darbo užmokestį visuomenį, kurį įgauna nacionalinėje televizijoje už nesisteminių partijų žmonių šmeižimą ir žeminimą. Nuo gegužės mėnesio nesugavusi nei vieno lito darbo užmokesčio, nesu išleidusi nei vieno lito parlamentinėms lėšoms, neįsigijau automobilio Seimo nario veiklai, todėl neturiu jokių išlaidų jo išlaikymui. Nesinaudoju diplomatiniu pasu, apie kurį pastoviai užsimenama spaudoje, ką gali patvirtinti užsienio reikalų ministerija. Seimo viešbučio priduoti nebuvo galimybių, nes balandžio mėnesį Seimo kanceliarija be mano žinios pakeitė spyną ir negalima buvo jį patekti. Dėja, iki šiol nemačiau jokios informacijos spaudoje, kad Seimo viešbutis dėl konservatorių partijos nario neįsikraustimo man buvo suteiktas tik 2013 metų sausio viduryje. Spaudoje skleidžiamas melas, kad aš nedaviau parodymų iki teisminiuose tyrimuose. Informuoju, kad tiek būdama teisėja, tiek Seimo nare visose iki teisminiuose tyrimuose sutikau duoti parodymus, daviau apžiūrai kompiuterius, leidau apžiūrėti patalpas. Į viską reaguoti nėra nei noro, nei laiko. Šmeišto ir melo tiek daug, kad jis jau tapo kasdienybę ir mūsų supuvusios valstybės dalimi. Laukiu ekstradicijos bylos, kurioje su prašymu užsienio valstybėje generalinė prokuratūra pateiks visą video įrašą, darytą 2012 metų gegužės 17 dieną Garliavoje, kuriame mergaitė ant galvos metama antklodė, kur aš, būdama teisėja, esu žalojama, kur vaikui rankas plėšia vaiko teisų apsaugos darbuotoja, kur pareigūnai leidžia stankūnaitį draskyti mažą mergaitę. Vaizdo įrašą ne apie mafijos nusikaltelių ar teroristų, bet apie mažos mergaitės nebaigtoje pedofilijos byloje ėmimą. Aš sieksiu, kad užsienio teismai įvertintų tokius Lietuvos teisinius perliukus, kai nepabaigus pedofilijos bylos nukentėjusi mažametė mergaitė su 240 ginkluotų policininkų pagalba grąžinama į tą aplinką, kurioje pagal prokurorų surašytą kaltinamą aktą buvo seksualiai išnaudojama. Pateiksiu įrodymus, kad vykdant teismo sprendimą, pirmiausia buvo nusuktos mūsų namo viduje esančios vaizdo kameros, kad nebūtų fiksuojamas teisėtas teismo sprendimo vykdymas. Sieksiu, kad svarstant išdavimo klausimą ir sprendžiant mano galimybės į teisingą teismą Lietuvoje, būtų įvertintas Lietuvos aukščiausio teismo pirmininko Kryževičiaus pasisakymas dėl pūlinio teisinėje ir politinėje sistemoje. Esu įsitikinusi, kad normaliame, civilizuotame pasaulyje teisėjai ir Seimo nariai nešmeižiami šlykščiais prasimanimais žiniasklaidoje. Jie nevadinami pūliniais aukščiausių teisinių institucijų pareigūnų. Tiesiogiai atsakingų valstybėje už teisingumą, už žmogaus asmenybės gerbimą, už jo saugumą. Sieksiu, kad būtų įvertinta Seimo pozicija, kai mano teisinė neliečianybė naikinama neįsitikinus, kas vyko Garliavoje. Viešai meluojama, kad yra tariamasi su generaliniu prokuroru Dariumi Valiu. Niekada nesitarčiau su žmogumi, kuris vadovaudamas Lietuvos prokuratūrai, viešai melavo ir apšmeižė mane, kad aš padariau nusikaltimus, melavo, kad aš spardžiau stankūnaitį, slėpė vaizdo įrašą, kuris fiksavo, kai policijos pareigūnas, sambo vicečempionas, mane žalojo. Slėpė įrašą, kuriame mergaitės atžvilgiu buvo naudojama jėga. Niekada nesitarčiau su pareigūnu, kuris aukas pavertė nusikaltėliais. Dabar vienintelis kelias – tų vaizdo įrašų pateikimas ir įvertinimas užsienio valstybėje. Tik toks galimas šios kovos tiesinys. Šalaševičiūtėms ir Dabašinskinėms pranešu, kad mano sūnus Karolis Venskus užsienyje sėkmingai pabaigė 7 klasę, o šiuo metu yra 8 klasės mokinys sėkmingai tęsiantis mokslus. Tuo pačiu norėčiau jų paklausti, ar jos pasidomėjo, kur dingė 14 000 Lietuvos vaikų,
Ar jos pasidomėjo, kur dingo mano brolio maža mergaitė, kurie išvežė Andriaus Ūso draugį? Ar joms gali būti saugu po to, kai Stankūnaitė išplatino video įrašą apie baimę ir nepasitikėjimą apsauga, apie mergaitės galvos ir pilvos skausmus? Tiesos siekis man visada buvo ir yra svarbiausias. Su mano išvykimu į užsienį kova nepasibaigė. Priešingai, atsirado galimybių kovoti. Pasilgau savo artimųjų, draugų ir bendražygių. Jiems linkiu sveikatos, kantrybės ir didžiausios sėkmės. Lietuvos Respublikos Seimo narė Neringa Vinskienė.